Sveiki, kino mylėtojai, su jumis sveikinasi informacinė laida apie kiną Kinfo. Laidą pradėsime tradiciškai, apžvelgdami naujausius kino industrijos įvykius ir renginius. Sužinosite apie vasarą Kaune įsibėgėjusias kino peržiūras, kurias organizuoja Tarptautinis Kauno kino festivalis kartu su Daugirdo amfiteatru. Sužinosite apie Klaipėdos kultūrų komunikacijų centro paruoštą išties spalvingą vasaros kino programą ir pamatysite, kaip atrodo Konstantino Sirvido skvere Vilniuje įkurta paroda 65 Lenkų animacijos vaikams metai. Tarptautinis Kauno kino festivalis kartu su Daugirdo amfiteatru kviečia Kaune stebėti kiną po atviru dangumi. Liepos 3 dieną vengrų filmų Balti delnai atidaryta ir iki rugpjūčio 28 dienos truksianti Tarptautinio Kauno kino festivalio retrospektyva, kuri kviečia į nemokamus kino seansus trečiadienio vakarais Nemuno krantinėje. Seansų pradžia 21:30. Nuo 2007 metų gyvuojantis Kauno kino festivalis šią vasarą miestiečiams dovanoja 9 krantinės kino filmų peržiūras. 1, 2, 3. Vasarą nemokamo kino seansais miestiečius džiugina ne tik Kaunas, bet ir Klaipėda. Mat Klaipėdos kultūrų komunikacijų centras paruošė išties originalią ir spalvingą vasaros kino renginių programą. Ji Liepos pradžioje prasidėjo muzikiniu dokumentiniu filmu Viramundo, o tęsiama šiomis dienomis su basku trumpametražių filmų programa Kimoak. Vasaros kino renginių programą Klaipėdos kultūrų komunikacijų centre baigs 5. Kasmetinis Baltijos šalių kino festivalis Baltijos banga, kuris šiais metais dalį programos iš Nidos perkelė ir į Klaipėdą. Šią savaitę vilniečiai dar gali spėti pamatyti Konstantino Sirvido skvere esančią stendinę parodą 65 Lenkų animacijos vaikams metai. Šiais metais sukako 65 metai Lenkų animacijai. Animacija tai nėra tik menas vaikams, tai irgi menas suaugusiems. Ir pradžia, kai visada nebuvo lengva. Mūsų paroda, kuri atkeliavo iš Lenkijos ir visus praėjusius metus keliavo po visą Lenkiją, galim pasakyti, kad nuo kultūros nakties renginių pradėjo savo tarptautinį, pasaulinį kelią ir pasaulinį kelionę. Šita kelionė prasideda būtent Vilniuje. Mes norėtumėm pakviesti visus, kurie atsimena iš savo vaikystės arba iš kokių tolimesnių arba artimesnių savo atsiminimų. Gal irgi iš pažįstamų Boleka ir Loleka arba šuniuka Rex, kad ateitų į Sirvido aikštelę ir pamatytų šitą parodą. Parodoje galima susipažinti su Lenkų animacijos istorija, technikos raida, filmų kūrėjais, animaciniais trumpametražiais ir pilnametražiais filmais, serialais, atskirų kino studijų darbais bei animacinių filmų vaikams festivaliais. Iš Varšuvos nacionalinės filmotekos parodai atrinktos filmų, scenų ir lėlių nuotraukos, plakatai ir kitos iliustracijos. Kai kurių filmų stenduose yra 2 dimensijų brūkšniniai kodai, kuriuos nuskaičius išmaniuoju telefonu galima peržiūrėti tų filmų ištraukas. Skiltyje pokalbį šį kartą kalbiname 2 kino kūrėjus. Filmo Tadas Blinda pradžia ir romantinės komedijos Valentinas Vienas prodiuserį Žilviną Naujoką bei lietuvių kilmės Jungtinių Amerikos valstijų režisierių ir prodiuserį, dokumentinio filmo Kita svajonių komanda kūrėja Marių Markevičių. Vos prieš kelias savaitės šie kino profesionalai įgijo išskirtines teises ekranizuoti didžiulio populiarumo visame pasaulyje sulaukusią lietuvių kilmės Jungtinių Amerikos valstijų rašytojos Rūtos Šepetys knygą Tarp pilkų debesų. Su režisieriumi ir prodiuseriu kalbamės apie jų bendradarbiavimo pradžią ir smalsaujame, kokiagi bus bendra filmo vizija. Šita knyga buvo labai, žinai, žinoma Amerikoje. Rūta irgi gimė Amerikoje ir ten gyvena, ir aš gyvenu Los Angeles. Tai tarp mūsų bendruomenė, žinai, daug žmonės kalbėjo apie šitą knygą, jį keliavo per Ameriką, per visą pasaulį. Kai pirmą kartą skaičiau, tai paliko didelį įspūdį ir žinojau, kad aš noriu kurti filmą nuo šitą romaną. Tai aš tada, žinai, sutikau su Žilvinu praeitais metais ir mes pradėjom kalbėti apie projektų, kur galėjom, žinai, tokią bendrą projektą dirbti. Ir mes abu turėjom tą mintį, kad šitą
knygą, šitą romaną būtų labai gerą filmą. Ir tai tada mes sukontaktavom su Rūta ir pradėjom tą procesą. Vienas mano tikslų yra, kad kurti filmų apie Lietuvos temos, kur yra, bet kad jaučiasi universalė, kad žinai, žmonės tarp visą pasaulį gali sužinoti apie Lietuvos istoriją, žiūrint filmus. Žinai, filmas yra, kaip sako, tarptautinė kalba. Ir su mano filmo Kita svajonių komanda tikrai buvo tikslas, kad Amerikoje žmonės sužinotų apie šitą, žinai, brangi istoriją Lietuvoje. Ir tas buvo viena istorija, tas buvo apie krepšinį ir nepriklausomybės. Bet čia yra kita istorija, kur man yra labai svarbu ir Lietuvoje labai svarbu. Ir žmonės tikrai nežino daug apie šitą temą, apie Sibirą ir, žinai, apie pasaulinę karo. Tikrai daug nežino Amerikoje. Tai tikrai yra tikslas, kad vėl, kaip su dokumentiniai filmai ir su šita, kad žmonės sužinotų apie šitos temos. Yra idėjų, mes yra labai anksti, žinai, mes tik dabar pradedam su scenarijo rašyti, bet mes norim, kad filma būtų anglų kalba, kad būtų daugiau tarptautinį filmą. Bet, žinai, aktorių mes turim sąrašą, mes turim tokį svajonių sąrašą ir mes tikrai norim gan žinomų aktorių. Ir bus kombinacija bus iš Europos, Amerikos ir norim iš Lietuvos irgi, aišku. Mes labai norim filmuoti daugumą filmą čia, Lietuvoje. Jeigu galim visą filmą filmuoti čia, tai mes taip padarysim, bet dar yra anksti ir dar nežinom, ar bus, žinai, co-production su kita šalies, arba bus 100% Lietuvoje, mes dar nežinom. Mūsų planas yra filmuoti kitais metais vasarą ir tada vėl filmuoti žiemos metu, dėl to, kad žinai, tas romanas vyksta per sezoną, per daug sezonų ir daug laiko. Tai filmuosim kitais metais ir tada 15 metais yra tikslas išleisti ant ekrano. Aš sekiau jos likimą kelis metus, kars nuo karto susirašinėjau su Rūta. Ir po to, kai susipažinom su Mariumi, su prodiuseriu ir režisieriumi, jisai pasirodo irgi taip pat domėjosi šitos knygos likimu. Ir taip gavosi, kad nu, natūraliai pamatė, jog knyga yra įdomi jokių būdų ne tik lietuviam, kaip tik jinai yra labiausiai įdomi nu, užsienio skaitytojai. Kilo tas natūralus noras ekranizuoti tokį išskirtinį kūrinį. Ar sunku buvo gauti teises į knygą, į ekranizaciją? Tai aš sakyčiau, kad kine mes visą laiką dirbam sunkiai, bet įdomiai. Užtruko kurį laiką, nes mums su Marium pradėjus domėtis galimybėmis ekranizuoti šią knygą, mes supratome, kad susidūrėme su pakankamai didelė nu, Holivudo mašina. Buvo agentai Holivude, tiek publisheriai, tiek leidėjai, taip pat irgi Amerikoje, ir automatiškai tas eina per daug labai laiptelių. Tu turi suderinti labai daug detalių, kad po to pasiekti kažkokį tikslą. Bet nugalėjo Rūtos noras, nes kai Rūta pagaliau pasirinko dirbti su mumis, su manim ir Marimi, tai jinai pramušinėdavo daugiausiai sienų. Filmo auditorija yra vienas iš sudėtingiausių klausimų susijusius su šiuo filmu. Pagrindinė filmo herojė yra 15-metė mergina. Tai automatiškai skaitytojos irgi yra jaunos merginos ir daugiausia kokių nors susilaukos yra tiek kritikos ar tiek pagyrimų pati autoriai irgi yra iš jaunų žmonių. Tai vat būtent aš manau, kad unikali galimybė šitą filmą pristatyti ir jaunai auditorijai, įdomiu būdu, įdomiai sukuriant gerą filmą, gerą istoriją, bet tuo pačiu ir to parodyti tą realybę, kuri buvo prieš daug metų. Šis filmas, manau, kad yra unikali galimybė Lietuvai prisistatyti pasaulio arenoje. Nes nors Lietuva turi žinomų menininkų, kurie žinomi pasaulyje, su kinu vis dėlto nu, mes esame žinomi labai minimaliai. Šitas filmas yra unikalus tuo, kad vis dėlto jisai yra bus sukurtas pagal knygą, kuri yra žinoma daugumoje didžiųjų pasaulio šalių. Ir jisai bus anglų kalba ir automatiškai su anglakalbiais aktoriais tai bus šansas, kad šita istorija bus išgirsta ir užsienyje. Ir tuo pačiu tai bus labai didelis kažkoks tai rezultatas Lietuvai. Šis projektas dabar yra vadinamoje aktyvioje vystymo stadijoje.
todėl dažniausiai nu, šioje stadijoje dirba žmonės pagrindiniai, tai pagrindiniai autoriai. Tai yra prodiuseriai, režisierius, scenarijus, autorius. Ir dabar mes kol kas negalime pasakyti, būtent kas sudarys likusią grupę žmonių, nes nu, dar per anksti apie tai kalbėti. Bet nu, faktas, kad ieškosim geriausių, bet kokiu atveju šitas filmas, sakau, unikalus to, kad mes kaip dirbsime, kai kadangi jau pati knyga, jos populiarumas užduoda mums, kad mes negalim nueiti žemyn, tai šitas filmas automatiškai jisai turi būti stiprus filmas anglų kalba, su stipriais prodiuseriais, koprodiuseriais, su stipriais scenarijaus autoriais, su stipriais aktoriais ir toliau su stipria produkcijos grupe. Tai mūsų tikslas yra būtent bus tokia ir surinkti. Po reklamos režisierius pristatys savo kuriamą animacinį trumpametražį filmą, o apie viešosios įstaigos Meno Avilys organizuojamą kino stovyklą, kuri vyksta Žeimių dvare, kalbės jos organizatorius. Na, laidos pabaigoje jūsų laukia konkursas su puikiais prizais, o taip pat sužinosime ir praeitos savaitės nugalėtojus. Viena minutė eterio apie naujus kino projektus kalba filmavimo darbus pradėję Lietuvos kino kūrėjai. Šiandien dar kuriama animacinį trumpametražį filmą After Dead Before Hell pristato jo režisierius Tomas Ramanauskas. Sveiki, aš esu Tomas Ramanauskas ir esu filmo After Death Before Hell arba Po mirties prieš pragarą sumanytojas režisierius. Jį kartu kuriu su Džiugu Valančiausku, kuris supiešė labai gražiai jo kadrus ir šiuo metu, ką mes veikiame, tai animuojame. Pakadriu judiname kiekvieną herojus judesį. Filmas yra apie tai, kad Elmeris Magardis, kuris yra vienas iš visų laikų blogiausių banditų Amerikoje, miršta labai greitai ir mes rodome istoriją, kaip jis gyvena savo gyvenimą po mirties. Tai yra realiai pačiam jam nedalyvaujant. Noriu pabrėžti, kad tai yra tikra istorija ir man jinai pasirodė pakankamai įdomi ir verta mano kelerių metų sugaišto laiko, kad jinai pavirstų kūnų. Istoriją kviečiu sekti, ir kaip ta istorija sekasi vystytis, kviečiu sekti internete afterdeathbeforehell.tumblr.com. Ten bus daugiau informacijos ir žiauriai dėkingas esu, jeigu jums tai bus įdomu. Sometimes there's a man. A man who wants to live, but will die of his wrong ways. And his life will be miserable and pathetic. Probably no one will remember him. But there is life after death, so it seems. Not in hell, not yet. He could be a model, a race car passenger, a movie star, and even a legend. You just have to be lucky after you die. This is a true story, and it's called After Death, Before Hell. Nuo 2010 metų Žeimių dvare Jonavos rajone vyksta Meno Avilio organizuojamos kino stovyklos. Šių metų tema – kinas ir garsas. Apie jų lektorius, dalyvius ir apie poreikį organizuoti kino kūrėjams ir žiūrovams skirtas stovyklas, kalbamės su vienu iš organizatorių Dainiumi Makūnu. Ši stovykla rengiama šiemet ketvirtą kartą ir yra toksai bendras kūrinys mūsų Meno Avilio kolektyvo. Ir pati idėja gimė turbūt net ne vienam žmogui, bet visiems bendrai kalbantis, ką mes norėtume daryti tik tais metais. Buvo toks natūralus noras daryti kažką naujo, tęsti iš esmės tai tą mūsų veiklą, bet sugalvoti kažką naujo, kad mums būtų patiems įdomu. Sugalvojom tokią formą, kad tai būtų neformali, kad tai galėtų būti toks, kad turi šiek tiek atostogų formatas, ne per daug rimta. Šį projektą organizuoja Meno Avilys, tai yra mūsų organizacija, kuri jau gyvuoja kokius 6 metus. Vairūs žmonės, bet tie, kuriems įdomus kinas,
toks galbūt ne tas toks labai populiarus, bet, kiekim, nekomercinis arba kitoks kinas. Na, tie žmonės, kurie ne tik žiūri filmus, bet jos aptarinėja, skaito visokių daug knygų, važiuoja po festivalius ir nori tuo užkrėsti kitus dar žmonės panašius. Pagrindinis mūsų rėmėjas yra tie žmonės, kurie atvažiuoja. Esam gavę ankstesnėms stovykloms finansavimą iš kultūros rėmimo fondo, bet šiemet dėl ten kilusios sumaišties finansuojant kino projektus mes negavom finansavimo. Tai, na, finansuojam iš savo lėšų ir iš tų žmonių, kurie perka bilietus ir atvažiuoja pas mus. Žeimius mes pasirinkom tiesiog taip natūraliai. Darėm vieną projektą ten, rodėme filmus. Kai sugalvojom stovyklą, tokia pirma mintis, kur jinai galėtų būti, tai buvo tas Žeimių dvaras. Ir kita priežastis galbūt, kad mes kažkaip radom tokį bendrą kalbą su žmonėmis, kurie gyvena, dirba dvare ir daro ten projektus menininkais. Pasišnekėjom su jais ir jiems tai labai buvo įdomu ir kažkaip taip natūraliai pradėjom tą daryti. Pagrindinis tikslas yra suburti panašius žmonės, kaip tarkim mes, kuriems įdomus kinas. Ir išvežti jos truputėlį iš Vilniaus, pabūti kelias dienas tokiai, nu, šiek tiek tokiai erdvėjai. Ir nu, kad tai būtų laiko, nu, kartu pasikalbėti ir ten padiskutuoti ir šiek tiek pailsėti. Kino stovykloje paprastai vyksta, dažniausiai formatas yra kokie nors pranešimai. Po pranešimų vyksta diskusijos, į kurias įsijungia ir klausytojai ir bando išsiaiškinti tam tikrus neaiškius dalykus iš pranešimo. Taip pat žiūrime dažnai filmus. Kūrybinių dirbtuvių iki šiol neturėjom, šiais metais turėsim kelias kūrybinės dirbtuves. Šiaip tai stengiamės pirmiausia pasižiūrėti žmonės, kurie tame lauke kažką daro. Žodžiu, pasirinkti pirmiausia žmonės, kurie išmano apie tuos dalykus. Taip pat mes skelbėme, jau kiekvienais metais skelbėme tokį dalyką, kaip prašymą teikti tezes ir šiais metais sulaukime daugiau negu praeitais metais, tai džiugina, nes turim perspektyvą kažkokią sulaukti ateityje dar daugiau. Ir tada bandom pasirinkti tos žmonės, dažniausiai tai taip siunčia jauni žmonės, kurie dar galbūt nėra, neturi galimybės kažkokiai konferencijai išnekėti ir panašiai, tai jiems, man atrodo, tai yra puiki proga pristatyti kažkokius dalykus, ties kuriuos jie tyrinėja, kuriems įdomu. Atranka tų tezių tai vyksta, priklausomai ar matosi, kad tas žmogus padirbėjo šiuo klausimu ar ne. Šiuo metu kino stovyklos tema yra kinas ir garsas. Ir jinai pasirinkta buvo, šiaip pasiūlė viena iš klausytojų, jinai pasiūlė, kad būtų labai įdomu ir mes pagalvojom, kad natūraliai visą laiką yra garsas pajungiamas vaizdui ir nėra akcentuojamas. Dažnai mes, nu, aš nežinau, bent jau aš kaip žiūrovė dažnai iš pirmo žiūrėjimo net nelabai kreipiu dėmesį į garsą. Tad man atrodo, kad dabar bus labai įdomu, kai mes sukeisim dėmenis vaizdą ir garsą vietom ir išryškinsim garsą būtent. Turėsim ir konkrečius žmonės, kurie dirba su kino garsu, tai turėsim kompozitorių Juozą Širvinską. Su juo pakalbėsim apie, pirmiausia akcentuosim apie tai, kaip buvo kino garsas kuriamas sovietmečio kine. O taip pat, aišku, ir peržengsim į nepriklausomybės laikus, nes jisai kūrė muziką ir puipos filmams nepriklausomybės laikotarpiu. Su jaunais kūrėjais, tai yra Domu Strupinsku ir Paulium Kilbausku, pašnekėsim. Šie kompozitoriai dirbo prie naujausio Jonino filmo garso takelio, tai mums atskleis garso virtuvę ir taip pat įgarsins, vietoj parodys, kaip įgarsinamas filmas, prasme, improvizuotas bus įgarsinimas. Ir taip pat dalyvaus kino režisierė Kristina Božytė, kuri pristatys filmą Aurora ir būtent kalbės apie garso takelį, nes šiam filmui tai yra labai svarbu ir apie idėjas, kokios buvo ir galiausiai koks rezultatas, tai būtent ir iš režisieriaus perspektyvos. Man atrodo, kad bus įdomu, bus ir galėsim pačiupinėti garsą, kaip neprofesionalai paprastai jo nepačiupinėja.
O laidos pabaigoje jūsų laukia įdomybės iš holivudinių filmų, kurie ką tik pasiekė Lietuvos kino teatrus. Samsara – tai unikali, kvapą užgniaužiančių vaizdų kupina juosta, kuri buvo kuriama 5 metus, net 25 pasaulio šalyse. Kūrybinė grupė norėjo filmuoti ir Šiaurės Korėjoje, tačiau šių planų teko atsisakyti, nes po keletos metų nesėkmingų bandymų patekti į šią visiškai uždarą militaristinę šalį nepavyko. Visas dokumentinis filmas buvo nufilmuotas 70 mm juosta, naudojant 2 kadrų dažnio per sekundę standartą. Bei šiam filmui specialiai sukurta kamera, galinčia pailginti kadrų laiką. Todėl filmo scenose galima pamatyti aiškias ir akis kerinčias detales, o dėl 4K formato mėgautis stulbinančiais pasaulio vaizdais. Samsara yra unikali ir tuo, kad ji yra pirmasis pasaulyje filmas, po 14 metų nufilmuota 70 mm juosta. Kaip teigia filmo kūrėjai, šis filmas tai gimimo, mirties ir atgimimo meditacija. Toks apibūdinimas neatsitiktinis, juk budizmo ir hinduizmo religijos koncepcijoje samsara reiškia būties cikliškumą, gimimo bei mirties ratą. Vieno pagrindinių veikėjų, kurio vaidmenį atlieka Johnny's Deppas, vardas yra Tonto. Ispanų kalba šis žodis reiškia kvailys. Todėl Ispanijoje jis pervadintas Toro vardu, tai yra Buliumi. Vykstant pavojingos scenos filmavimui, Johnny's Deppas nukrito nuo savojo žirgo. Kaip teigia aktorius, žirgas nutempęs jį daugiau nei 25 metrus, jį peršoko, taip išgelbėdamas jo gyvybę. Neįtikėtina, bet aktorius išvengė rimtų sužalojimų. Viskas galėjo baigtis daug blogiau, jei žirgas būtų jį sutrypęs, o ne peršokęs. Žiūrėdami filmą būkite atidūs. Jame yra keletas istorinių netitikimų. Filmo veiksmas vyksta 1869-aisiais, tačiau Teksaso reindžerių tuo metu valstijoje nebuvo. Teksasas buvo reformuojamas, todėl reindžeriai buvo atleisti iš tarnybos iki 1872 metų. Taip pat ir filme reindžerių naudoti ženkleliai niekada nebuvo tokios formos. O dar įdomiau, jie ženklelius pradėjo nešioti tik 19 amžiaus pabaigoje. Tai yra tik po 10 metų. Dar vienas netikslumas. Visose vesterne plevesuojančiose Jungtinių valstijų vėliavose yra 50 žvaigždučių, tačiau to meto vėliavoje buvo tik 38. Netitinka ir garvežiams naudojamos kuras. Tuo metu Jungtinėse valstijose buvo naudojama mediena, o ne anglis, kaip yra filme. Garvežiams kūrenti anglis pradėtos naudoti tik nuo 1870 metų. Dėmesio. Skelbėme 3 praeitos savaitės nugalėtojus. Jų vardus ir pavardes galite išvysti ekrano apačioje. Jiems atitenka puikūs prizai – knygos Coco Chanel gyvenu tik kartą ir filmų Coco prie Chanel DVD. O atsakymas į klausimą, kas atliko pagrindinį vaidmenį ką tik minėtame filme, buvo Audrey Tautou. Na, o dabar naujas konkursas. 3 laimingieji, kurie bus išrinkti burtų keliu ir paskelbti kitoje laidoje, laimės firminius komedijos praktikantai marškinėlius. Jums tai reikia atsakyti į klausimą, kuris iš Google įkūrėjų sušmežavo filme. Jeigu žiūrėjote praeitos savaitės spragėsius, atsakyti nebus sunku. Atsakymus siųskite elektroniniu paštu tv@kinfo.lt. Šį kartą tiek kino naujienų iš Lietuvos ir viso pasaulio. Dėkoju Jums uždėmesi. Visas mūsų laidas Jums patogiu metu galite pažiūrėti lrt.lt mediatekoje ir kinfo.lt svetainėje. Susitiksime kitą savaitę.